Nu tai laba dienukė. Laba, laba. Čia begėdis. Ir šiandien, tai yra, atėjo ta diena, kada mušim vilerį. Labai daug šansų, kad numirsim. Bet pažiūrėsim, kas čia gausis. Žaisiu be šeiderių, tam, kad mažiau lagytų. Ba, labai norėčiau nenumirti. Taigi, let's go. Ar girdėjai apie Enebą? Nu, tyško, kad girdėjai. Enebo.com tai internetinė žaidimų parduotuvė, kurioje galite ne tik pirkti žaidimus mažiausią kainą, bet ir parduoti savo nenaudojamus gaming aksesuarus. Apsilankyk Enebo.com, pračekink akcijas ir išpardavimus, kad nepraleistum geriausių dealų. O atsiskaitydamas už prekes, nepamiršk naudoti kodo BEGAIDSBE, su kuriuo gausi papildomą nuolaidą savo pirkinių krepšelį. Visas nuorodas ir nuolaidos kodą rasite aprašyme, o dabar gero žiūrėjimo. Praeitą epizodą, kad tik nustojau filmuoti, bebėgdamas namo sutiko du tuos juodus skeletonus ir jie išmetė į tą galvą man. Tai labai čia puikiai pasisekė. Tai va, turim dabar va čia visą vidurį. Va. Taip gražiau gal biskį. Ir žinot, ką mums dabar reikia pasiruošti, aš biskį pasiskaičiau internete, kaip čia ką darytis geriau. Tai vienu žodžiu, aš ten toli buvom pasiruošiau vietą, kur mes jas pavnysim. Pasidėjau biskį golemų porą, gal biskį mums padės. Įsitrepinau karvukę parsivedęs, nes mums reikės daug pieno. Tada, mums dabar tai žinau, ko reikia. Reikia pasidaryti biskį paušinų. Gyvybių paušinų tam, kad nežūtumėm. Tada mums biskį reikės daugiau maisto kokio. Pažiūrim, ką čia gero turim. Čiupsim, manau, šitų kepsnių biskį. Įmetu keps, tegu kepa, kol pasiruošim bus iškepę. O dar nuorodau. Labai gerai. Tai va taip, mums reikia nemažai kibirų, labai nemažai kibirų reikia. Pasidarykime dar biskį gal, nu va, 10 gedrų bus gerai. Tainam, prisisirpsim pienuko, dabar žinot ką, dar galim padaryti. Mums nereikės jaučių kastuvo, nereikės ir kirvių, pikeksą gal pasilikti reikėtų dėl visą piktą. Lankas, strėlė, toršų jaučių nereikės, maisto turėsim. Mums reikės golden apple tikrai. Tikiuosi užteks 4, labai tikiuosi. Einam dabar pieno greitai pasidarom. Nu karvuke, rytas, laikas melžtis. Va, infinity pienas klausyk, kiek nori, tiek melži. Varai. Va, kiek pieno turim, tikėkimės užteks tiek mum. Tai čia dar ne viskas. Mums dabar reikia dar health paušinų prisidaryti. Reikės mažai kokį bloką dar pasimti, bet vienu žodžiu. Dabar tep, aš žiūrėjau tuos receptus health paušinų, tai mums reikia, kaip suprantu, arbūzų ir juos reikia paversti auksiniais dar. Tai va, pasiimam tų arbūzų. Gerai. Toliau, ko mums reikės, reikės mums vandens buteliukų. Šitokių mes neturim šiuo metu. Ai, nu turim vieną, bet reikia daugiau biskį. Vis tiek pasigamyti, reikia stiklų. Gerai, turim buteliukų. Einam prisisemti vandens. Mažu čia turim. Jo, turim, bet viską išsiurbim, reikia daugiau. Taigi vandens. Tada mums reikės gal powderio, kad galėtume mes tą paušiną po savimi iš karto atsihylyti, jeigu ką jau. Aš iš tikro žinau, dėl ko nerimauju. Mano šarvai nėra labai geri, ir kardas nėra labai geras, ir lankas nėra labai geras. Nu, lankas gal neblogas, bet su lanku tik pusę vidurio eina užmuš, kiek žinau. Bet žiūrėsim, kaip čia bus gerai, pasiimam nedervartų ir mums dar reikės gunpowderio. Tep. Dabar einam daryti. Taigi statom 3 butelaičius. Pirmiausia dedam, man atrodo, nedervartą. Kažkas negerai. Ai, nei ir šito dalyko. Ugnelės nėra. Turim ugnelių? Turim. Gerai. Kuriam ugnelę, dedam šitus, dedam nedervartą. Dabar po kažkiek laiko įdėsime arbūzą, tada įdėsime gunpowderį ir turėtų viskas čia puikiausiai mums gautis. Iš ties man baisu, va čia gali būt, kad va šiandien filmuojam paskutinį epizodą. Taip, kad laikyk iš špygas geriau. Va, aš tai tikrai laikau. Gerai, dabar dedam arbūziuką, gausim health potioną. Tada įdėsim gunpowderį ir jis turėtų gautis splėštas, kur metasi. Ir gaunam instant health, puiku. Dabar įdedam gunpowderį, tai va šitą visą procesą dar pakartosim porą sykių, kad turėtume daug šitų paušinų. Nu ir tikėkimės, kad viskas bus gerai. Pasiėmų net dar vieną to temą dėl visą piktą. Jeigu su šitu numirtume jau, lovos ir kompaso greičiausiai galim neimt, nu bet pasiliksiu tiek tu. Va, turim 3 paušinus. Na, dabar reikia biskį pasidaryti. Tai su 6 varysim, tada užteks tikiuosi. Reikia pasim blokų. Tik nežinau, vietoj ko čia juos įdėti, gal vietoj pikekso kokio kol kas. Mums taip pat dar reikės ir baltukės, bet ten kur varysim, mums reikės plaukti. Taip, gerai. Šitą subėgo, dabar dedam arbūziuką. Ir tada įdėsim gunpowderį, turėtų viskas būti gerai. Ok, turim gražių labai paušinų. Ai, blemban. Da, ne viskas čia, ką aš darau. Va, dabar jau bus viskas, kaip išvers. Tikrai nerimauju. Nuoširdžiai sakau, labai nerimauju. Šuniukai, gali būti, kad paskutinis kartas, kai matomės, tad jeigu negrįšiu, žinokit, kad aš jūs mylėjau, tai tiek. O tu tai nežinau, tad toks biškį nesavas ma, bet vis tiek fainas. Žydriau, kur tu žydriau? Mickiau, buvo smagus tavim miegoti, tikėkimės dar įsimiegosim nors sykį. Žydriau, tikėkimės dar pamatysim tave šokant nors kartą. Abuke, tu šitų serijų pažiba, nu per langą nori susižiūrėti, gerai, sužiūrim per langą. Išeinu, tikėkimės sugrįšiu, palinkėjimas sėkmės. Arkly, bitukė, abukys, golemai, villageriai, palinkėkit man sėkmės kaimas. Nu ką, paušina išviro, keliaukime į kelionę ir tikėkimės, kad viskas bus gerai. Dar su tavim atsisveikysim ant tiltuko. Kad ir kaip tu mane patikai, lamukė, bet vis tiek, ačiū, kad prižiūri tiltuką, viso gero. Pak, nepasėmė maisto, grįžtam. Reik, blemački, susižiūrėta, viską pasėmė, va kam nuleiksiu nepasiruošęs, kam duosite maistrinas. Ir aš, žinot ką, aš jį pasikasiau po keivų. Tenai prie bedroko, apdėjau lubas šitų obsidienų, pasačiau porą golemų, kad jie man padėtų muštis, tikiu.
užkliūsiu padės, susirenka maistuką, aina savo, labai neramu, bet tikėkimės, kad viskas bus gerai. Jeigu ką tai pabėgsiu, atspavinau ašytę tokioj saloj kalnuotoj, jeigu ką paveiksim, tad susitvarkysim, viską atsigylysim, grįšim ir užmušim. Aš dabar galvoju, gal būtų biskį geriau buvę, jeigu aš jį būčiau ant paviršiaus spavninęs, tai man gal biskį lengviau būtų jį buvę daužyti, bet nu gal viskas bus gerai tenai. Bet jeigu paduos aplink mane lavos, tai iškart numirsim. Čia turbūt mūsų 17 ar 18 epizodas. Tikėkime, jis ne paskutinis. Štai ten yra nuėjimas iki pat bedroko. Ir tikėkime, kad gal jį reikėjo va čia kur atspavnyt, klausyk. Nu da, nevėlų. Tai palaukit, mes pačio video nepasėmėm. Tu juokauji, kad varau, kad pergyvenu. Tada iš tikrųjų nieks neprarast, tada galim ir paviršiui spavnyti, kap čia dabar geriau kaži. Nu tikėkimės, kad viskas bus gerai, oi duobėj. Da žinot ką, žiūrėjau, kad reikia pasidaryti tokį tuneliuką linkiau ilgą, kad būtų lengva su lanku šaudyti. Tai dar nuvarę greitai pasidarysim tą tuneliuką, bet neįte tų tuneliukų. Na kol plaukiam, priminsiu paspausti laiką, užsubscribinti, jeigu to nepadarė, ir pračenkinti mane Facebook'e, TikTok'e bei Instagram'e. Tep, ačiū jums labai. Nu va, atvykome. Arba į savo mirties vietą, arba į vietą, kurioje gausime žvaigždę. Ir leveliau biskį. Gerai, labai pergyvenu, nemeluosiu. Jau manau suprato seniau senovė, kad aš pergyvenu, bet nieko. Dar kad pasikartauju. Aš pergyvenu. Tuo jums parodysiu, kur mes čia nusileidžiam. Čia be to yra ravynas toksai va. Girdžiu lavą, nelabai patinka, kad girdžiu lavą. Tai vat. Čia turim golemų porą. Jo golemai, padėsit man, reikia tik jiems pat neužtrenkt, bak apduos jie čia man. Ir va čia apdėjau obsidienų, ir va čia pasistačiau trafaretą, kur turėtų būti vidaris mūsų. Manysim iš čia spawnyt, ir dabar galvoju, kur tą tuneliuką pasidaryt. Norėčiau ne link labos, o kažkur kitur pasidaryt, tai mažu, va čia tą tuneliuką pasidarytume. O, kad čia taip neina, nu gerai, va čia pasidarysiu tuneliuką tada. Tokį pabėgimo planiuką. Ir jeigu ką čia apdėsim į kojas per tą tunelį, kol jis iki mūsų atsisprogdys, vis tiek laiko praeis kažkiek. Gerai, dabar biskį dar apšviečiu aš tą tuneliuką. Nu va, turim tokį tunelį. Ką? Ar jūs pasiruošę? Nes aš tai ne. Sumetu čia dar šiukšlės nereikalingas. Nu ką, laikas statyti biderį. Žiaurai baisu, žiaurai. Gerai, golemai, pasiruoškit. Čia bus vaizdų galva. Ir kai padėsim šitą blokelį, prasidės nesąmonė. Bum. Nu ką. Dabar jis turi su power opent ir susprogt. Ujujuj, labai baisu. Varykit, golemai, varykit. Kuris nuvarė? Videri, ką tu te darai? Gaudys. O ne, golemas, atsiprašau, nenorėjau aš tau. Užges. O ne, aš jau negerai. Pasitraukit, durniai. Aš noriu į vidarį šaudyt. O, pataikiau. O! Bėkim. Gerai, ima damage'ą. Jis ten neblogai įstrigęs, bet paskui man reikės su kardu su juo kovot, mano pusės gyvybių girdėjau, langas neima. Labai gerai, kad šitas bedrokas yra. Labai gerai. Kol kas tai nesigailiu, kad dariausi čia duobėjai viską. Lema, per ugnį nematau. O! Viskį pataikė. Apsiraminu. Mušam. Kuris? Va. Gerai, kol kas neįčia, tai viskas blogai. Pusę jau nudaužėm. Mirk. Jau jaučiu neima lankas jau. Reikia iš kardo įduot. Kiba jau, reikia eiti iš lanko duoti jam. Tai yra iš kardo. Gerai, pabandysiu aš jam užtrenkti. Kur tu? Kur jisai? Ima da lankas. Ojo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 j
Jau čia prasidėjo nesąmonės, man nepatinka. Žiūrėkit, myšta, golemai daužo. Tai palaukit, ar aš nužudžiau ar golemas? Ačiū jums, golemai, maladiec. Aš nieko nedariau, jūsų daužį. Aik tu savo. Kodėl jūs myštat? Nemirkit. Imk pieno. Gerk pieną. Aik tu savo. Realiai net ne aš užmušiau golemai vinterį. Aik tu savo. Šitik prisiruošiau, ko man prireikė vieno kibiriuko pieno išgerti. Aik tu savo, čia viskas labai gerai gavosi. Turim net ir starą, galėsim pasidaryti bykoną. Nu jūs duoda šakelę. Baikit mirt, kodėl jūs myštat. Jūs istoriniai golemai. Žinot ką, aš jums pasatysiu rūmus kada nors galbūt. Aik tu savo. Čia žiūrėkit, ar bedrokos, sakai, kaip įstrepinęs buvo. Mano obsidieną, ką matau, išlupau visą. Bet vis tiek labai čia viskas gerai gavosi. Aik tu neite baisė, kaip aš jau galvojau, čia viskas tvarkoj. Nu jūs golemai ir šaunuoliai, aikit jūs savo, maladiet, spaudžiu dešinę aš tau, tikrai, tikrai, ir tau, spaudžiu dešinę, gal maža šios galiu atgylyt? Ne. Viskas, ramu, bideris nugalėtas, liko Ender Dragonas, labai čia easy buvo, tikėjausi, kad bus daug blogiau, tas bedrokas mums labai pagelbėjo, ir po to žiūri, tik ta gyvybės dinksta, o tie golemai duoda, net nežinau, kas paskutinį hitą sudavėjo, ar aš ar jie, bet kokiu atveju, labai čia viską puikiai pasiruošiau, man patiku, nenumirim, grįšim, bereikalų su tas gyvūnas atsisveikinau, nu ta nebereikalų, da ką paisim į endą, tai da blogiau čia mažu bus, aik tu, bet čia viskas taip gerai gavosi, grįžtam namo, galim jungt čiaiderius atgal, no
va, su šeideriais viską, dabar tais bus galima pasigaminti beaconą, tik tai reikės labai daug iron blokų, kokių aš jaučiu tiek neturiu, bet čia ne problema, rasim tų iron blokų, svarbiausia, kad mes gyvi ir turim žvaigždę, tep tep tep, bitukis ankapis sana, boras va, sveiki, sveiki, lamukė, išgyvenau, ir labai lengva iš tiesų buvo, tikėjausi, kad bus daug baisiau, abukė, I'm back, viskas gerai, ačiū, kad palinkėjai sėkmės, tikrai praverti, sveiki gyvūnai, sveiki, sveiki, nu ką, turim nether star, pagaliau, o dabar teis tikrai sužinot, ką pasidaryt tą beaconą, arba aš neatsimenu. Bet man atrodo, kad tai reikia kažką obsidieno, deimantų ir staro, man atrodo, nieko daugiau nereikia. Keitė tų deimantų kokių 3 max. Taip turėtų būti, aš galvoju, taip, taip ir taip. Gal stiklo dar reikia, pabandysiu stiklo pasimti. Nu, opa, net nereikia tų deimantų, iš viso gerai. Beaconas, tarabum, barabum. Dabar tik mum reikia kažkokių materialų labai labai daug, dėja mes tokių neturim kol kas šiam kartui, tad greičiausiai beaconas atkrenta kitam epizodui. Pasidėkime beaconą čia, susirinkime savo kirbius ir kastuvus, puikiausiai viską pasiruošim, labai gerai, man patiko, reikia eiti apdovanotus mūsų golemus, bet gal kitas iki kokio pakeliui varysim, tada apdovanosim, va jie mums ten labai stipriai pagelbėjo, normaliai da damage'o padarė, jo višta, bitė maja, išgyvenau, grįžau, jo jo bitukė, nu, einam pažiūrėti, tas mūsų vaikiukas užaugo, kur praeitą kartą pasidarėm. Tu jau ne vaikiukas? Jau ne vaikiukas. Labai gerai. Taip, bet tep. Mums reikia, kad mūsų šitas grįžtų į savo vietą. Būtų labai gerai. Jo, jo, varyk tenai. Varyk į savo vietą. Ir tu, kamietukas. Varyk, varyk. Būs įkalytas vėl. Nepyk, bet tep turi būti. Varyk prie savo dalyko. Varyk, varyk. Varyk, pasakiau. Ką jūs čia darot, pimpalnosų susitikimas kažkoks? Eikit į savo vietas. Ai, nu čia gi šeima. Čia, ai ne. Čia tu išdavinėjai savo vyrą vėl. Čia nesantokinis vaikas va šitas va. Jo, jo, tu. Tau tai čia iš vis ne vieta. Man reikia, kad čia kamietukas ateitų. O tave tai nesvarbu, kur įkalytas. Svarbu įkalį, tai jaučiu lys kvašičia. Jo, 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 bus puikiai, jo, ten ir sėdėk. O tu tai nežinau, nesvarbu, man iš tikrųjų dabar jau. Svarbu įsikalinom tą. Dabar tep, mums reikės naujo lekternų tau. Ir bandysim gauti, blemba būtų gerai, kad iš tikrųjų būtų tvarkingiau, čia lekternai va iš vien. Nu bet nieko, vienu žodžiu, einu pasigaminsiu tą dalyką ir bandysim gauti mendingą. O tep, pim, iš pirmo karto mendingas, tai būtų gerai. Ko te reikia, knygų ir pusblokių kokių, ne? Ne. Gal ir medienos dar reikia. Bukšelo reikia. Po perkūnais, po paraliais. Nu gerai, kad turime tų knygų. Tai pasigaminkime bukšelą ir pasigaminkime vatep. Viskas. Puiku. Einam išbandyti naują villageriuką. Kas čia toksai? Ką čia tas katinas veikia? Kap tu čia atsidūrėjai katukai? Aš nesakau, kad tu mane patinki, bet what the fuck? Miciau. Ateik, turim draugų. Palauk, debėk, aš einu namo, pabūk, nieko nedink. Reikia prisijaukinti mažu į šitą. Mickiau, ateik, susipažinti su kai kuo noriu. Noriu tave supažinti tiksliau, kur ta katukė dingu. Ba, Mickiau, žiūrėk, atei. Jam apšiai nerūpi. Nu gerai, aš einu atsinešiu žuvukiais, reikia prisijaukinti ir tą katę. Čia jau čia atsispaunau dėl villagerių, bet aš nesu įstikinęs, ar tikrai taip yra. Bet, nu, ku, graži katukė, kodėl neprisijaukinus. Kur mano žuvukiais, va mano žuvukiais. Bet ta prasme, nu savo žiūriu, Kimarija, balta katytė vūkė. Ateik čia nebijok. Nebijok, turiu žuvį, ateik, nu, ale kap skuodžia, stok, taigi aš tau nieko blogo nenoriu, niam, kodėl tu bėgi, o, ateina, ateik, kis, niam, nu va, turim dar vieną katukę, kokį tau čia vardą duot, mažu murzį, bet tavo toks nukutės murzinas biskiai, gal ir nieko murzį, Mickiau, va, žiūrėk, murzį, jūs iš tikrųjų galite padaryti mažiuką kačiuką, davai, tepi padarom, niam, ir, Ryžiukas kas gimė, aik tu sakam gerai, ryžių ko norėjom, sėsk mažiai, o dieve koks tu fainas, didelė galva, tiesau, pažiūrėkit į tą mažą ryžiuką, kačiuką, Miciau, čia grinai tavo vaikas, nu labai šaunu, aš labai patenkintas, kad tu čia atsiradai, labai patenkintas, kad gimėj tu, ir dar labai patenkintas, kad vidurį užmušėm, ir grįžom čia, pamatėm tave, nu čia viskas super gavosi, labai super viskas, geriau ir būti jau negali, nu o tu durneli, dabar tep, tu čia pabėgsi, jeigu aš nukirsiu, ne, tai žinot ką, reikia greitai pasiskolyt man, ne, realiai, mum nereikia nieko pasiskolyt, mum reikia va iš tavęs šitą pasiskolyt, tep, tada tau čia šitą uždėjai, kad tu nepaspruktai, tada tu gauni šitą, nu, neblogas enchantas, bet PM3 emeraldai, tai gal biškai brangu sakyčiau, what the fuck, PM3 emeraldai, tu juokauji, tu pablūdai visai, PM3 emeraldai, kur matyta, žinot ką, aš noriu greitai padaryti vieną dalykėlį, tai marei, o, davai, eiktų į savo skylę, tai čia iš vis bus gerai, lys, opa, viskas, tu įkalytas, dabar padarom tep. Tep, šitą padedam čia, ir aš labai norėtų padėti tau tą lekterną kitą pusę. Ale, kam po to pačiam išeiti iš čia su tavim?
Įstrigom dviese. Nejaukia situacija, sakyčiau viskai. Labai arti tavo ėdas manęs, ypač tavo dideliai pimpalnosiai. Jo. Gerai, kap čia pasprukus, kad tu nepaspruktai. Enderperlas visai praverstų man. Tavai pasitrauk, man reikia išeiti. O jeigu aš jį nulenkiu, ačiū, tu vis tiek negali išeiti, ne? Ė, pasitrauk! Ale tu koks durnius. Nu panašu, kad mudu čia įstrigom ilgam. Žiūrėk, gal ir pabėgsiu. Opa. Suveikė. Viskas super duper. Kiti visi kalyti, liko tik fermerį įkalyti. Tada mažų fermeris jau vietoj. O, kap tik kaina. Gerai, klys. Lys, pasakiau, kur sprunki. Va, gerai, viskai dar giliau. O jezau, te padėjo. Ba, viskas super duper, visi vilžeriai savo vietose. Dar tais nežinau, ką su šitu daryti. Aš visai norėčiau to falingu. Ale, klausyk, pam, 3 emeraldai, tu biški pabūdės gal. Nu tik to, nukent dar sykį, pažiūrėsim, kada tu čia gero duodė mum. Na, nieko gero. Vat. Riptide, ką aš tas daro, einu greitai pasigūglyti. Nu čia kažkokia nesąmonė ant to Neptūno trišakio, tai žodžiu, nereikia. Nu žodžiu, nieko čia jis mums gero neduoda, reikės gal su juo pažaist kada už kadro, arba per kokį streamą, bet čia nieko gero kol kas nebuvo be to falingo. Impaling, what the fuck, einu googlyt, impaling, enchantment. Irgi ant to pačio šūdo, nu eik tu šiek, gerai žodžiu, viskas čia gerai, įdomu kur ta zombis murkia, kur čia gali murkia mažu kur, po žeme. Jo, tai bus mano keivus ekibai, sakai čia, ar ne? Su durim, a tu pablūdai, atiduok tas duris, iš kur tu čia sparovėjai? Tada pasakyk, kad tu atėjai nuo apačios čia. Aik tu savo, nejaugi sintai atėjo nuo apačios, sulaužiai mano duris. Tu laužiai duris? Koks šūdžius? Aik tu savo, kaip šitaip galima? Tu laužiai mano duris, kai jeigu nuklausyk, dar taip nematęs. Nu ką tu kai, reikia nuspręsti. Va, jezau, galėtai tu toks liktam, žinai. Koks tu fainas, aš negaliu. Pats fainiausias katukas, kokį tik esu matęs Minecraft'e. Jau micėjau Minecraft'e. Va, įsižiais po to. Nu gerai, žinot ką, einam visi į kambarį, bus painiau. Va, čia šunų kampelis bus. Ateikit, ką jūs ten miaukit visi. Nagi. Arba geriau jūs visus gal į lovą primeskit, tarp kačių visur miegočiau. Jo, žydai, žiūrėkit čia parsivesiu aš marus. Katukai, ateikit čia. A, jeigu aš atsigulčiau, jie gal patys čia atsirastų visi. Nu durniai jūs. Kiaušia veikia tą būdu. Mickiau. Žiūri nekaltom akimo būdu. Ateikit čia. Fantomai puola. Nu blemba. Ateikit čia. Jau šiandien turėjau tokią kovą, kad 4. Nu gal biskit baisu tada. Reikia nenušaučia mūsų gyvulių netyčia su tom trilym. Davai, priskriskit. Ujui. Labai vikrus. Ui, atsiprašau. Katukai, jums čia ne vieta, eikit iš čia. Ar jie šnypšia? Vat, aš maniau čia, ką tie šnypšia. Ateikit, katukai, ateikit. Greičiau, Mickiau. Varyk, mažiukas. Greičiau, jūs ateikit. Mickiau, drąsuoli tu, ateik čia. Labai gerai, prisėdom, pasakiau. Kleskai tu. O dabar čia ateikit jūs. Dabar tėvas išėjo lauką susitvarkyti su priešai. Dar viena katė, iš kur čia tos katės po perkūnais, kas čia darosi? What the fuck? Te. Nepataikiau su lanku nieko. Membrana, gerai. Nu. Pokšt, kas da? Pokšt, kas da? Atvaryk. Pokšt, gerai, du liko. Pokšt. Ir vienas liko paskutintas. Pokšt. Easy peasy lemon squeezy. Nu va, susitvarkyta su šitais reikaliukais. Dabar einam tvarkyti šitų reikaliukų. Šitas labai fainas reikaliukas. Ateikit į viršų jūs. Žinokit, nežinau, Mickiau, te kažkokių kitokių kačių laukia prisiveisi. Aš nežinau iš kurios. O jau, žiūrėkit, nu tu koks tu fainas, aš negaliu čia. Čia geriausia pat kai gyvenime galėtų būti. Na davai, miegam visi, kaip čia atrodom. Eina pasižiūrėti, nematau mažiuko, norėčiau mažiuko, tu tai iš viso atima katė, nenoriu aš tai miegot. Nepyk murzė, bet tu tai negaliu pats fainiausias katukas pasaulyje. Sėdėk čia, visą gyvenimą ir būk mažas, maldauju, niekada neužauk. Nu va, prisidarim kačių, ir dar čia iš kažkur jos pavinasi čia tikriausiai nuo villagerių. Tikriausiai, aš tik spėjau, kur ta balta katukė dingo. Nežinau, aš jos nesijaukysiu, tai vadinasi čia laks. Ką žinau, nežinau, kodėl čia jos pavinasi. Gal nuo tų, nežinau. O, endermenas, laba diena. Paimsime bent vieną bloką, pamatys. O, jau supyko kibas ant manęs. O, golemas daužo. Varai, golemai. Iš vieno iš jų gynus nesveiki, golemai. Jų žiauriniai. Geriausias pasaulio dalykas yra golemas. O ne arkly. Arkly. Jo, pavalgy. Tai va, žinokit, čia epizodo kiba viskas. Nežinau, kokio ilgumo jis gavosi. Ar trumpas, ar ilgas, bet nuveikėm, nu, išties įdomių dalykėlių. Sekančiam epizodui pamanysime pasiruošti beaconą. O tada beliks tik tai pasiturbyt mums visus dalykus ir keliauti į endo pasaulį. Tai va, tiek šiam kartui. Ačiū, kad žiūrėjot. Nepamirštum vertinti šito video, pasubscribinam jeigu to nepadarė, pračekinam mano Facebooką, TikToką, Instagramą ir kaip visada iki greito. Bye bye.